Daiktavardžių linksniavimas ir rašyba. Šią pamoką susipažinsite su daiktavardžių linksnių reikšmėmis ir jų vartojimu. Taip pat šią pamoką pakartokite ir prisiminkite 58 pamokos teoriją. Šią pamoką aptarsime linksnius, jų reikšmę ir vartojimą. Vardininko linksnis dažniausiai reiškia veikėją, pavyzdžiui, mokinys skaito. Vardininko linksnis netinka kreipiniui reikšti, pavyzdžiui, Algis pabaig rašyti. Turime sakyti Algi pabaig rašyti. Kilmininko linksnis dažniausiai reiškia kam nors priklausymą. Sūnaus dovana, daikto dalį, pirkau cukrus, arba neigimą, nematau draugo. Kilmininko linksnis netinka kiekybei reikšti su prieveiksniais daugiau, mažiau. Perskaitykite pavyzdį. Naudininko linksnis dažniausiai reiškia paskirtį. Pavyzdžiui, nusipirk sąsiuvinį užrašams. Arba laiką, pasilik vasarai. Netinka vartoti su veiksmažodžiais, atitikti, pasitikėti, užjausti. Arba daikto rūšiai pavadinti. Galininko linksnis dažniausiai reiškia visumos objektą, tai yra visą daiktą. Pamatė kiškį. Arba laiką, grįžo vasara. Galininko linksnis netinka su veiksmažodžiais atstovauti, klausytis, laukti, ieškoti, pakenkti. Taip pat netinka, jeigu norime pasakyti ne visumą, o dalį. Įnogininko linksnis dažniausiai reiškia priemonę, rašė pieštuku. Vietą ėjo keliu, būdą sukosi ratu. Įnagininko linksnis netinka su būdvardžiais turtingas, gausus. Vietininko linksnis dažniausiai reiškia pastovę vietą, pievoje daug gėlių, arba laiką, senovėje kitaip buvo. Įsidėmėkite atvejus, kai vietininko linksnis netinka vartoti. Pirma, būsenai būviui reikšti. Antra, su prieveiksmėje ir su prielinksmėje vietininkai. Būdui reikšti. Ir po žodžių gabus, gabi, nusimanyti, prisipažinti.